Kur tais metais be akinių buvo? Gal nusimti? Ar ne? Tu pralaužiai. Davai, protingesnis būsi, ar esu akinys. Pasiduot vyriausiam. Eigu. Ai, pasiduot, gerai. Sutariu. Reikia spėlioti ir viskas, jeigu nežinai. Ne, mes nesilažinsim. Mes patreniruotės iš aikštelio galėsim. Jo. Beigiuot. Šiaulių miesto herbe pavaizduoti trys atributai. Auksinė apvaizdos akis, žingsniuojantis jautis ir dar vienas gyvūnas. Koks tai gyvūnas? Auksinis bernelis. Net nesiduok. Akis jautis. Šakelė kokia. Net nesiduok, kas ten gali būti. Kryžis koks pasimato. Jautis? Ne, jautis ne. Tai vilkas? Žirgas. Meška. Lokys. Tiksliai, meška yra. Užvedai mane ant kelių. Apie kokį žinomą šiaulietį kalbama? Buvo pašauktas NBA naujokų biržoje, iškovojo 4 Europos ir pasaulio čempionatų medalius su Lietuvos vyrų krepšinio rinktine. Kas jis? Jevtovas. Robertas. Iškeličiau galvų. Kaip vadinasi Šiaulių moterų futbolo komanda? Gintaras. Koks buvo pirmasis Šiaulių komandos pavadinimas? Kelininkas. Ach, tu vienas. Tu pradėjai, tai tam gerai. Kelinta komanda profesionalo karjeroje Šiauliai bus Tomui Lekūnui. Ketvirta. Trečia. Tai šešta. Šešta. Vėl pirmas. Na, tai sakau, spėlioti reikia, spėlioti. Nežinai, iš karto varyk atsirinks, kuris geras rezultatas. Atsakymų atsirink. Man patinka kritika. Ji mane sustiprina. Kas šios citatos autorius? Tai yra Jordanas ar Smaitas? Nežinau. Lebronas. Taip? Ne, prisimenu. Kiek taškų buvo įmesta pirmosiose krepšinio rungtynėse? Du. 4. 6. Taip. Ta prasme, per abi komandas? Tai gal 0? 3-2. 5 taškai. Daugiau. 1. 1 taškas? Tai čia geras. Kažkai gal 2-0, sakau. Eik, tu savo, čia tai geras. Kokioje šalyje vienintelį kartą istorijoje 1947-aisiais Europos čempionatas buvo surengtas už Europos ribų? Amerikai, kad tu? Šiaurės Amerikai. Tai Kanada. Jungtinės Amerikos lietuvos. Ne. Gal Egipte kokiam? Egipte? Sugalvotum. Nu, galvoju, arčiau Europos vis tiek, Azija, ten ta Afrika, vis tiek arčiau ten per Vokis Asurėlį. Populiariausias dokumentinis filmas Lietuvos kino istorijoje. Tai Sabonis, kaip ten? Sabonis turi, ne? Ne, numeris 11, Sabonis numeris 11, koks ten jau. Tai man taškas. Kodėl? Tai aš pasakiau, taigi. Ką tu pasakėjai? Nu kaip pasakėjai, ar tas Sabonis? Nu šakės. Sakiau Sabonis 11. Iš karto protegavimas vyriausiam treneriui. Teisingai, ne? Čia yra daug liudininkų. Kokia buvo populiariausia automobilio markė Lietuvos keliuose 2015-aisiais? Volkswagen's. Tai man atrodo, kad čia bus viskas aiškai. Rezultatu. Viskas, sveikinam. Ačiū, kad pasidavėjai.